Tai Kęstuti, mes prašnekėjom jau 1,5 valandos, netgi daugiau. Tai tiesiog noriu paprašyti tavo pasidalinimo, kaip keitėsi tavo vidinė būsena konsultacijos eigoje, su kuo tu atėjai ir ką jauti dabar, su kuo išeini, kokie tavo ketinimai buvo prieš konsultaciją ir dabar po konsultacijos. Tiesiog trumpai pasidalink. Na, prieš konsultaciją buvau truputėlį įsitempęs. Galvojau, kad gal vis dėlto nereikia joj dalyvauti, gal nereikia čia man kažką tai keisti, gal aš čia vis dėlto viską pats padarysiu. Bet aš supratau, kad reikia ieškoti ir pasiryžti šitai konsultacijai. Ir tiesiog mes susitikom, aš jaučiausi šiek tiek, nu, ne šiek tiek prislėgtas. Įvyko daug tokių negerų dalykų gyvenime, tai ieškojau išeities ir man buvo atvertos palaipsniui per šią konsultaciją akys, kad vis dėlto žmogus kuria tai, ką jisai jaučia ir ką jisai nori sukurti, turi susikurti visų pirma savo viduje. Ir aš pradėjau konsultacijos metu jausti viltį, kad vis dėlto reikia bandyti ir žiūrėti ir ieškoti. Ir manau, kad po šitos konsultacijos aš darysiu viską, kad tik tai dar labiau sustiprinčiau jausmą tobulėti, siekti, kaip sakant, laimės ir eiti tuo keliu, nes dažnai žmonės galvoja, kad tiesiog nieko nedarydami ir neieškodami jie kažką vis dėlto pasieks, bet tai yra melas ir aš labai dabar džiaugiuosi ir kad susitikom, pakalbėjom ir kad pagaliau galiu žiūrėti į gyvenimą su viltimi ir su džiaugsmu ir tikėtis artimiausiu metu dar geresnių rezultatų, mėgautis gyvenimu, džiaugsmu ir panašiai. Dėkuoju tau, Kęstuti. Ramybės daugiau dabar po konsultacijos tavyje? Taip, daugiau ramybės ir energijos daugiau. Iš tikrųjų atrodo, nusiėmė toks kaip smėlio maišas nuo nugaros didžiulis ir jaučiuosi daug geriau. Ačiū tau už pasidalinimą.